Sveiki visi. Šiandien mano truputį naujas new style. Kaip matot, galvoju, reikia padegti plačiau. Užsidėjau Diamond Gym įkūtę savo kačiarkį, žinom. Tai šiandien ilga diena. Ilga diena vien dėl to, kad turėjau važiuoti 155 km iki Talino. Tačiau pagalvojau, nu, aš galiu nuvažiuoti tas 155, bet tada nebus nei laiko, nežinau. Nei fotkę susikelt, nei video peržiūrėt, nu, visai nebeliks laiko. Nes prasirasiu tik vakare, o norės dar Taliną apžiūrėti. Taigi, nusprendžiau, kad šiandien važiuoju 111 ir taip pat apsistosiu prie kažkokio tvenkinuko, gan populiaraus, kiek žiūrėjau iš Street View. Tai 111 jau vis geriau ir turėsiu truputį laiko. O jau rytoj varau anksti keltis ryte, dalėksiu iki Talino, jį apžiūriu, šaunu keltą ir Suomiją. Va dėl to ir myliu šiaurę, nes kuo šiauriau važiuoju, tuo žmonės labiau supranta dviratininkus. Takai lediniai geresni negu kelias, alėjos, žmonės atsipalaidavę, su dviratukais važinėja. Kitas požiūris. Kitas požiūris, lafa. Esi savas tarp savų. O Lietuvoj ką, ateina fakai, iškiša pro langą, rūkyk ir dar užgazuoja, kad dūmų gautum. Taip yra Lietuvoj. Nežinau kaip jums hevara, bet aš saugos tai prisižiūrėjau savo kelionėse. Man prie širdies yra Talinas. 1, 2, 3, saugiai. Bet šiandien aš jo nepasieksiu. Augiai. Šiandien vėl vėjukas į nugarytę, tai looks nice. Galiu labiau atsipalaidavęs minti. Mini ir žiūriu, kad per tokį karštį net arkliukai pakrenta ilsėtis. Ir jau mano sąskaitoj. Pusė tūkstantėlio. Tai vis šis tas. Važiavau ir pamačiau ženklo automobilių muziejus. Tai galvoju, užeisiu, jeigu bus nelabai brangus bilietas, tai apsilankysiu ir kažką pafilmuosiu. Vis tiek, nu nesinori visko pravažiuoti tiesiog. Bet jeigu bus ten brangus bilietas, tada manau, teks pasuoti. Hello. Hello. What's the price for entrance? 8 euros? Yeah. Mm-hmm. This is on the first floor or? Yeah. Okay. Thank you. Mm-hmm. Biletą turim. Let's go. Ir ką, mūsų klasikiniai žiguliukai. Eilutė visa išrikiuota. Klasika. Čia universalas, nes... Bulgelė. Bet šitie tai žiauriniai dydis, tai kosminis. Tada supranti, kas buvo pompastika. Kai dabar pasižiūri į tas mašinas karbonkės. Jo, tipo ladelė. Ir jau čia mes kažkur kalnuose. Tipo, žinai, jau gali į kalnus važiuoti su lada. Čia ciputės. Kiek jie 1-2 litro. Oh yeah. Čaika. Liombo. Vėlis, kas čia per turbinos. Žiau. Dydis tai kosmosas. Bet va šitas kadilakas tai iš viso. 2,1 tonos.
žiauru, galo net nesimato. Kai rašė, kad dizaineriui ta pirminė idėja kilo, kodėl jis naudojo tuos nusmailėjimus, tai buvo iš aviacijos, ten lėktuvų. Jam buvo tokia imitacija, tokia idėja paimti tą iš lėktuvų. Ir tuo pačiu panaudojo kulvos formos galinius žibintus. Nu jo, su tokiu tai jau neveltui rodo. Kad tipo čia prilėkęs jisai prie katytės su savo mašinyte. Bet jo, žvėriukas 6,4 litro, varikliukas ir 239 kW. Jau įsivaizduoju, kiek jisai ryja. Turbūt degalinės kolonėlį reikėtų laikyti jį visada. O šitas gražuolis Cadillac'as taip skritai buvo pripažintas Amerikos top automobiliu. V16 variklis, kosmosas. Ir tuo metu jis skaitėsi pačiu galingiausiu automobiliu. Buvo Standard of the World, kaip čia nais rašo. Nusiėmiau truputį maikę, kad aplyginti įdegį, nes dabar tai ne kažką. Drono baterija kraunasi, laptopas kraunasi, net žalia lemputė, realiai saulės baterija viską užkrovė. Spraitų gazetukas yra ir groja Enigma. Dabar pavalgau burgerį, pabaigiu montuoti vlogą, įkeliu, nes gavau Wi-Fi, tik nežinau, jisai geras. Važiuosim toliau, dabar ant saulės 38. Taigi padariau išvadą, aplankęs ir kavinės, ir restoranus, ir degalinės, kad visur internetas yra tiesiog tragiškas. Gal dėl to, kad čia Via Baltica ir šiaip toli nuo didžiųjų miestų, nes kažkaip nuojauta kužda, kad kai atvyksiu į Taliną, tai bus ten viskas easy ir greitai. Bet čia tai pradeda degti 1,5 valandos, po to 2 valandos, po to 3 valandos įkelimas video. Ir po to galiausiai dingsta ir toliau sukasi nulį. O dabar nusukau nuo Via Baltikos. Važiuoju vietiniu keliuku ir maždaug už 20 km bus jau ežeriukas, prie kurio ir nakvosiu. Ir nuo jo jau Talinas bus gal tik tais 20 km. Tai rytoj anksti ir tie keliuosi ir lėkiu ten. Atvykau į savo vietą, kaip ir sakiau, čia gan populiari vieta. Ir čia yra kempingo aikštelės tokios, iš to laisvo. Ten dar viena laisva, bet ten žmonės sėdi. Ir ten ežeriukas, ten pilno vaikų šokinėje. Bet čia turbūt liksti gal tik porą mašinų, manau, vakare. Gerai, kadangi šiandien žiauriai nusivilau nugarą, tai reikėtų daugiau vandenį pabūti, kad biškį tą karštį nuimsiu nuo manęs, nes nesinori po to naktį degti palapiniai. Vėl jaučiuosi žmogum. Nelimpantis, nesmirdantis. Ir plius, kai tu būni prakaituotas ir limpantis labiau, kiek domėjausi uodai, uola. Tai žodžiu, grįžau dar kartą įsimaudyti, tiek šį kartą su šampūnu, nes vis tiek dar lipau, jaučiu, kad lipau. Ir vis tiek uodai puolė ir pagalvau, reikia išbandyti prietaisą, apie kurį jums realiai net nepasakojau. Tai toksai daikčiukas, jisai rūksta. Matos, kad rūksta. Tai žodžiu, aš jį pirkau armijos civiliuose.
Jisai atrodo maždaug toks kaip pultelis, nežinau, gan lengvas. Ir šito žaisliuko paslaptis yra tame, kad į šitą vietą kišasi propano, atrodo, dujų balionėlis. Ir čianais kišasi, žinais, nauja yra ten tokia kaip plokštelė, kažkas tokio. Ir jos užtenka 3 valandom. Tai kaip ir kiš šitą visą, įdeda vieną buteliuką ir įdeda 4 tokias plokštelės, kurių užtenka 12 valandų, visų 4. Tai šito žaisliukas kainavo 35 eurai ir galvojau, nu blemba, nežinau, ar jisai veiks, nors aišku, žiūrėjau YouTube'e ten visokių apžvalgų jo ir dar pasiėmiu papildomai šito daikčiuko tų užpildymų šitų. Tai dar užpildymas irgi pakuotė, kad veiktų 48 valandas, tai dar 35 eurai. Tai žodžiu, nuodų išleidau 7 eurų, bet buvo nuolaidų kortelė, gavosi 62 eurai. Ir žinokit, veikia. Ta prasme, jisai yra tame, kad sukuria kelių kvadratinių metrų zoną aplink save ir neskrenda odai. Nu ir realiai kaip ir visos daro tą pačią spiralės ir panašiai, ką visi tą patį rašo. Bet šitas veikia. Va, aš sėdžiu ramiausiai. O va, pas kolegas nuėjau, paprašiau interneto, tai jie su spiralė. Tai iš karto sega, ta prasme. Daiktas. Nu ką, išaušo vakaras. Čia dar yra pora hebrų už manęs. Čia jaunesni. Čia senesni. Ir manau, viskas diena pabaigta. Nuvažiavau 117 km per 5 valandas 37 minutės. Jeigu jums tai kažkas sako. Ir krentu miegoti, rytoj Talinas, tai noriu anksti atsikelti ir kuo greičiau į jį nuvažiuoti, nes jis tiek porą valandų jame užtruksiu. Ir ieškosiu kelto, kada plaukti, kiek jisai plaukia. Ne, plaukia tai 2 valandas, bet kokiu dažnumu, tai reikia viską išsiaiškinti ir reikėtų tą padaryti dabar. Tai aš einu ir tą daryti, o jums gero ryto, gero vakaro, nežinau kada žiūrit mano vlogus ir susimatysim greitai.